Aš žinau, O, kokia gėlytė. Va įdomi irgi prie Neries. Gėlytė, kuri turi dar daug gėlyčių. Čia nulytus. Tai va atrodo pradžiai nekaltai. O po to pūkšt. Bet žinai, kas yra įdomu, kad nelabai matosi centro. Tai kur ta bitė turi lysti vidų? Nu. Na, tai čia dulkės. Tie pagaliukai. Nu, čia uodų nemažai, sparvų kiek nori. Reiks pažiūrėti, kas čia per augalas. Tai vienintelė Lietuvoje auganti gvazdikinių rūšis vaistinis putoklis. Ir žinojai, kad jis turi saponinų, tai reiškia, jo šaknyse yra tokių medžiagų, kurios padeda suputoja. Ir galima plauti. Rankas, galvą išsiplauti. Man reikėtų vadovų. Tai va, koks gražus gvazdikėlis, gvazdikinis su saponinais. Tai palauk, dar kartą pasakysim, tai yra, kaip vadinas, ką tik pamiršau. Vaistinis putoklis, va. Putoklis. Toks negražus pavadinimas tokiam gražiam augalui vėl. Nu.